amores, una viudita, Europos pasaulio rekordininkė, Europos ir pasaulio sezono lyderė, akivaizdi favoritė žvelgiant į pusfinalio susitikimus, matome juos. 86 jūros atstumas, sakiau, labai didelė persvara, 54 šimtosios čia dar didesnė. Rasa Meilutytė visai netrukus sieks savo pirmojo Europos čempionės titulo. Taigi Europos čempionės titulo trumpana, 35 metų ilgio baseine, 50 metų ilgio dar ne. Ir čia jos varžovės, 25 Alita Kalusonen. Atsiprašau, Liutas Doter, Islandija, pirmame takelė, 23 metų, Petra Kosova, 28 patyrusius sportininkai antrajame, Vokietė Dorina Bram, 20 metų, trečiajame takelėje, o ketvirtajame Rūta Meilutytė. Ką tik atskridusi prieš porą dienų iš Kinijos ir sugebėjusi netgi po to kilto skrydžio 6 valandų skirtumą pasiekti geriausią sezono rezultatą pasaulyje, 29.88 sekundės. Antra buvo Jenny Johansson, 26 švedijos sportininkė pusfinalyje. Monique Niehaus, Niderlandų, taip pat labai patyrusi plaukikė krūtine, 26 metų šeštasis takelis. Fiona Doyle, airė, 29 septintajame. Ir Marija Lida, ukrainietė, kuri beje vakar dalyvavo, taip vadiname, tarplaukime ir kiek plenkė du karčiai Europos čempionė tapusi Rikenel ir Pedersen. Ir palikdama Danija tituluota už finalo ribų. Ir kelios sekundės, aišku, ta favoritė, bet kai ką reikia įrodyti. 29.88, toks buvo laikas vakar. Pasisekė puikiai, bet labai gerai šalia startuoja ir Dorotėja Brandt, kuri faktiškai, na, lygių tempus Rūta Meilutytė įveikė pirmosius 25 metrus. Ne tokia didelė persvara kaip vakar buvo pusfinalyje, bet dabar Rūta jau pradeda tolti nuo varžovės, centimetras po centimetro. Čia yra finalas, įtampa didžiulė ir ne taip, galbūt greitai kaip norėjo startavo Rūta, bet tempas distancijo nuostabus 29.89 sekundės. Sveikiname Rūta. Turi visus įmanomus pasaulio plaukimo titulus. Tai buvo paskutinysis, kurio jį dar neturėjo. 29.89 sekundės. Vieną šimtąją lėčiau nei vakar, bet kam dabar tai rūpi. Atsiminkime, kad Rūta dabar, na, tik aklimatizuojasi prie Europos laiko. 6 valandos skirtumo, tie, kas sportavo, tie žino. Antroje vietoje Jenny Johansson, švedė, 30.52, Monique Niehaus, trečia Niderlandų sportininkė, o ilgai prie lyderių buvusi Dorotėja Brandt iš prizininkų gretų iškrenta ir finišuoja tik penkta. Jeigu būtų 25 metrų distancija, galbūt vokietė galėtų rimtai konkuruoti su Rūta Meilutytė, bet 50 metrų ilgio nuotolyje be konkurencijos Rūta 63 šimtosios sekundės. Persvara prieš artimiausią varžovę. Dar ir dar. Čempioniškas plaukimas. Pasaulyje šiemet iš 30 sekundžių plaukė tik tai Rūta Meilutytė. Yra plaukusi per 32 sekundės Jessica Hart iš Jungtinių Valstijų. Bravo Rūtai, visi įmanomi titulai jau iškovoti. Prasidės, manau, žymiai sunkesnis darbas. Dabar tuos titulus reikės ginti. Tikrai pažymėčiau Mariją Lydą iš Ukrainos, ketvirtoji vieta. Vos pateko į finalą, o jame rimtai kibo atlapus varžovėms ir tik 400 pritrūko.